Sveiki, Dzūkijos televizijos žiūrovai. Trečiadienis ir vėl su jumis laida Pozicija, bei šios vedėjas Antanas Sakavickas. Šiandieninės laidos tema – ar jau reikalinga ginti tradicinę lietuvišką šeimą? Studijoje vieši žurnalistė Rūta Janutinė. Sveiki. Vienas iš šeimos gynimo maršo organizatorių Artūras Rolauskas. Sveiki. Bei tradicinės šeimos atstovas Eimantas Andreikevičius. Asociacijos už Alytų narys. Sveiki. Prisigyvenome Lietuvoje iki to, kad pirmą kartą šalies istorijoje tenka ginti tradicinę šeimą. Šiai savukai pastarojų metu tenka daug išbandymų. Gerbiama Rūta, kurgi yra tos tikrosios realios grėsmės? Aš jums pasakysiu, kad aš važiuodama į čia, klausiausi radijo ir kaip tik Alytaus naujienos. Visoje Lietuvoje popieriuje vaikai grįžo į mokyklas, Alytuje ne. Todėl, kad meras nusprendė, jog kažkokie tai kaupiniai, kurie ten buvo surinkti tyrimai, neleidžia jam leisti vaikų į mokyklą, nes pas jūs protrukis, neprotrukis. Tai vaikai metus neina į mokyklą. Tai jau yra ženklas, kad šeima, ne tai, kad šeima, ateitį Lietuvos reikia ginti. Metus į mokyklą nebuvo net karo metais, nebuvo tokio laikotarpio, kad metus vaikai neitų į mokyklą. Dabar mes viską uždarėm, mes uždarėm visas įstaigas, mūsų valdininkai sėdi namuose krapšto nosi, niekas. Valstybė faktiškai chaosas yra. Tai iš principo ir valdžioje mes turime ir jūs čia dėje turit padangų degintoje ir mes ten turim, nu, nežinau, acto garintojus, kaip vadina, nu, valdžioje, kurie niekaip nepradeda, tai mes grimstam, iš tikrųjų, valstybė grimsta į chaosą. Ir čia yra pats blogiausias, tikriausiai, per visą nepriklausomos Lietuvos istoriją, žmonių pasirinkimas, o šito žmonės kaip tik pasiūsti į valdžią. Tai tiems patiems rinkėjams reikia dabar keltis nuo sofų ir tvarkytis, nes mes tuoj nebeturės valstybę, tuoj subyrės. Tai reikia ir valstybę, ir šeimą ginti. Ir būtinai, nes čia yra, aš tai sakyčiau, na, kai tu turi tokius, net sunku pasakyti, kažkokį tai, nu, kaip ir pas jūs moksleivių, kažkokia tai organizacija nusprendė neįti mokyklą, taip ir pas mus ten Vilniuje valdžioje yra toks, kaip moksleivių, toksai sambūris parlamentas. Ir jie ten viršininkauja, kaip moka, tai laika suaugusiam žmonėm, na, vaikus į mokyklą, o valdžią paimti savo rankas ir pakeisti ir susitvarkyti su tuo sprendimu nevykusiu, kuris buvo padarytas per Seimo rinkimus, kada didžioji dalis neatėjo, pagalvoja, kad ten nėra ką rinkti. Ir tokie neatsakingi sprendimai turi būti pakeisti. Nes dabar mes turim valdžioje žmonės, kurie skirsto Lietuvas į Vilnių ir antrąją Lietuvą. O ta antra Lietuva yra tiek kvaila, kad jai reikia paaiškinti, kaip jinai turi šeimą kurti, kaip jinai turi... Tarsi, viskas, kas buvo šitam parlamentui moksleivių, kuris vadovauja valstybei, nepatinka. Tai yra toksai paaugliškas maištas, bet gerai finansuojamas, jeigu pasižiūrėtumėm į Laisvės partiją. Tai šiaip jau atėjo tautai laikas atlikti savo pilietinę pareigą, kurios netliko per rinkimus. Mano toks požiūris yra. Gerbiamas Artūrai, vienas iš aršiausių tradicinės šeimos gynėjų, šiai dienai esate Lietuvoje jūs. Nebūtinai gal taip, čia aš kalbėjau, sakau bendrą nuomonę. Viešoje erdvėje mes matom jūsų skleidžiamą nuomonę. Būtent jūsų iniciatyva ir atsirado tas pirmas didysis šeimos gynimo maršas. Ir jau autobusiukas, kuris šiandieną viešės ir mūsų mieste Alytuje. Gal trumpai pristatykite idėją, kaip kilo idėja, kur... Iš tikrųjų, idėja tai gimė mano galvoje, Raimondas Grinevičius, kuris rinko parašas, jisai jie ten pokalbėse tiesiog taip vat, būtent praktiškai pasakė tą patį, ką Rūta sako dabar viešai, ten buvo privačiam pokalbį, kad vaikai negauna išsilavinimo, kad bandoma atimti iš mūsų reiškia šeimų apskritai tokį pagrindą, ne tik materialinį, bet apskritai moralinį pagrindą. Šeima šita tampa, tradicinė šeima, vyras, moteris, vaikai, tampa tokia kaip ir neva tai atgyvena ir dabar ateis, reiškia, infantilių bolševikų gauja, kurie sugriaus viską, kas sena,
kas sena, o priminsiu, kad praktiškai kartojama tas pats, kas buvo 1917 metų revoliucijos pasekoj. Tai vienas iš pirmųjų dekretų Vladimiro Iličiaus Lenino, liūdnai pagarsėjusio, buvo dekretas apie šeimą, kur padarė tą patį, ką nori padaryti dabar Laisvės partija. Tai buvo dekretas apie tai, kad šeima, vyras ir moteris kaip ir neegzistuoja, yra komuna, kiekviena komjaunolė, atsiprašau, šis reiškimą turėtų reiškia, aptarnauti savo kūnų kiekvieną komjaunolį, seksas komunose gyvena. Tiesiog. 24 metais po 6 metų egzistavimo, kai šalis visa Rusija reiškia įpuolė į venerinių lygų, į visiško bardako betvarkės reiškia liūną, šitas dekretas buvo panaikintas. Ta prasme, jie patys bolševikai pamatė, kad čia yra kelias į susinaikinimą. Net bolševikai, kurie išnaikino visus inteligentus, visus išsilavinusius žmonės ir tie, sakysim, iš dugno ištraukti pijokai, kuriem davė revolverius ir tie susigaudė, kad čia yra kelias dugnan. Kiek ir panaikino dekretą. Mes dabar gyvename aplankyti? Visus, praktiškai visus Lietuvos miestus, mes važiuojam per visus Lietuvos miestus. Pagrindinė mintis tai yra, reiškia, konstitucijoje labai aiškiai yra pasakyta, kas yra, reiškia, šeima, tai yra vyro ir moters, reiškia, savanoriška sąjunga. Konstitucijoje labai aiškiai pasakyta, kad kiekvienas pilietis turi teisę į nemokamą mokslą, nemokamą medicininį kokybišką aptarnavimą, kokybišką išslavinimą. O dabar, reiškia, šitas, kurį vadina nuotoliniu, čia nėra kokybiškas mokslas. Čia nėra kokybiška medicina, nes apskritai žmonėm nesuteikiamos paslaugos, prisidengiant neva tai kova su viena liga. Su viena liga. Kitos lygos išnyko. Nors statistika rodo, kad pavyzdžiui, kraujagyslių lygų mirtingumas yra 5 kartus, 6 kartais didesnis negu nuo šitos lygos pritemptos. Tai suprantat, mes įpuolėm į tokį, atsiprašant, melo liūną įstumti esam. Aš iš tikrųjų net nepagalvojau, Rūta gerai sudėliojo, kad žmonės neteidami balsuot leido infantiliem bolševikam, reiškia, užimt valdžią, kurie atėjo ir už užsienio pinigus, jie net neslėpė, už užsienio pinigus ruošiasi padaryti absoliučiai perversmą ir išmušti iš valstybės pamatą. Šeima yra valstybės pagrindas. Raskevičius neslėpė, kad jisai konsultavosi dėl partnerystės įstatymo su Britanijos ambasadoriumi ir kad Britanijos ambasadorius jam patarė, kaip reikia geriau daryti, kad jisai susiskambino ir susisiekė tiesioginio netidėtos nuotraukos su Jungtinių Amerikos valstybių ambasadoriumi ir tas patarė, kaip daryti. Man tada kyla klausimas, ar čia mes tikrai nepriklausoma valstybė, kad komiteto pirmininkas derina ne su žmonė, o su užsienio valstybių ambasadoriais, kokius įstatymus mes turim priimti. Va čia yra klausimas. Aš tai manyčiau, kad visas tas vaizdavimas, kad aš čia pasitariau su Britanija, su Amerika, dzin jiems, man atrodo, nusispjauti ir vieniems ir kitiems. Jie nesikiša į valstybių reikalus tokiu mastu, kaip mėgino tas Raskevičius pavaizduoti. Čia kaip Europos Sąjunga yra visą laiką kalta dėl to, kad kažkas tai Lietuvoje vyksta, todėl kad išeina kokia nors Šimonytė, arba dabar kaip išėjo šita finansų ministrė, kurios irgi pavardė Šimonytė. Ir pasakė, kad sako, mums slapta 2,3 milijardo pasidalink po kilimu, kaip jinai ten neužduso tik tai, ponia. Pasidalink liepia Europos Sąjunga, Europos komisija. Po to Europos komisija pasako, kad ne, čia yra žmonėm, o jie pinigus taip ir nuneša. Šitokie pinigai pakelinoje. Ir dėl to tas prisidengimas, kad čia kitur taip nieko panašaus. Kaip ir tai, ką jie dabar išdarinėja, dar baisesnį dalyką, tai yra ta narkotikų reforma, kada visa nuo gamybos nedidelio, taip vadina, nedidelis kiekis, nuo gamybos iki vartojimo, platinimo, viskas dekriminalizuojama. Tai yra tu susimoki baudelę 20 eurų ir daryk, ką nori. Kai už naminukės, va to, ruginukės, buteliuką nugerta, ras policininkas, 700, man atrodo, iš karto. Tai va tokia mes dabar turim situaciją, jeigu žmonės nepakils, ir neparodys Vilniui. Būtent reikia ateiti į Vilnių ir parodyti, kad mūsų yra daug kitaip galvojančių. Nes tas moksleivių parlamentas, kuris dabar užėmė valdžią, jie nesuvokia, kad Lietuva yra didelė, kad jinai turi daug
čia yra daug žmonių su kitaip suprantančių pasaulį ir kad tas pasaulis iš tikrųjų greunamas tuo, ką jisai dar. Čia yra bolševizmas. Mums tiesiog nu, taip nepasisekė, kad paaugliai užėmė valdžią. Esate tradicinės šeimos atstovas. Taip. Kas jūsų manimo yra tradicinė šeima ir kas tai yra per sąvoką? Na, man tradicinė šeima yra tokia šeima, kurio aš gyvenu, kurio gyveno mano tėvai, seneliai, aš gyvenu. Tai tokia šeima, kur pagal Dievo sukurtą planą, kaip tarp vyro ir moters. Ir Dievo norėta ir sukurta. Ir nes kūrimas su pasaulio pradžios knygoje jis niekur nesibaigė, nes jis dabar vyksta ir tas žmogaus tradicinio šeimos bendradarbiavimas su Dievu yra bendras pasaulio kūrimas ir ta šeima bažnyčios palaiminta santuoka, santuokos sakramentu, man jinai yra šventa ir aš jos laikausi ir nesu už tai, kad ten susidėjus ar kažkaip gyventi, nes iš tikrųjų, tai čia yra tokia kohabilitacija, tai man šeima yra tokia, vat, kaip ir sąvoka šeimos, sako, galiu pasituoti, tai šeima yra giminystės ryšiais, susieta žmogaus grupė, žmonių grupė, kurią sudaro tėvai ir vaikai, o plačiajo prasme, seneliai, anūkai, bei kiti kartu gyvenantys giminaičiai. Psichologiniu požiūriu šeima yra pagrindinė socialinė institucija, kurioje auga, bręsta ir ugdosi asmenybė. Tai vat ir iš šeimos galų galiausiai perduota gyvybė, šeimos pratesimas. Tai man tai yra šventa ir šeimoje aš pavyzdžiui pats ir augu, man tai yra tokia ramybė, kurie galiu būti savimi, nereiškia, kad nesu viešai kažkur nesavimi, bet galiu būti, kuo noriu, visi pažįsta, nėra tokių kalkų, kaip, kai tarkim, viešai kažkur arba čia ir studijoje. Tai šeima tokia užuovėja ir kurie vienas palaiko vienas kitą ir myli ir net aš neįsivaizduoju iki šio momento, vat kaip patėjo Laisvės partija, ten kažkaip man tai buvo kažkur girdėta, kad yra tos netradicinės šeimos atrodo, tai mūsų nepalies, tai yra toli, bet kaip dabar matome čia ir dabar aš tai iš tikrųjų ilgą laiką neturėjau žodžių, buvau šokiruotas, kad taip vyksta, atrodo, šiuolaikiniam 21 amžiui technologijos yra, medicina viskas pažengia ir dabar apie tokius dalykus turime kalbėti, ar aš esu vyras, ar moteris, prisigalvoja kažkiek lyčių, man tai proto nesuvokiama ir šiandien nori būti šuniukų, kitą dieną to, dabar šeima, kuriama su kompiuteriais, jeigu aš pagal prisirišimą, tai aš tai iš tikrųjų neturiu žodžių, net ir sunku kalbėti tokiais dalykais, nes tikrai šokiruotas, kaip ir jūs, manau, visi. Gegužės 15 dieną Vilniuje planuojate tą didžiąją šeimos gynimo akciją. Bet yra begalė priešų, kurie nori tą akciją sustabdyti. Čia norėčiau patikslinti, yra labai mažai priešų. Jie tik tai turi jie tribūnas, bet realiai tai juos visus galima ant rankos pirštų suskaičiuoti. Aš tiesiog galiu pasakyti, buvo viena diskusija Bučioji Rūta laidoj, ten dalyvavo Simonko, dalyvavo Seimo narys Kasčiūnas, kalbėjo būtent apie partnerystės įstatymą, Kasčiūnas visus nuogastavimus, reiškia šitų mažumų, kad jie negali, reiškia, pasidomėti apie savo partnerį, ne va tai ligoniniai ir panašiai. Jisai sako, va aš teikiu pataisą, kur viskas išspręsta, ta prasme. O Simonko, kuris buvęs gėjų lygo prezidentas, tiesiai šviesiai sako, man šitas netinka, man. Po to Rūta sako, kad čia jums vienam, sako, mum netinka. Tai aš tada paklausiau labai paprastai. Aš sakau, aš labai atsiprašau, kad įsiterpiu. Bet jūs pasakykit jūsų tą bendruomenę, kurių ten raidžių nesusiskaičiuoja, LGBTQ, MQ, LAPAPU, RAPATU, plus, kiek ten yra žmonių, kiek jūsų bendruomenė sudaro piliečių. 100, 200, 300. Ir šitoje vietoje Simonko gavo šoką, pasimetė ir po to sako, o čia dabar ne apie tai kalbam. Kaip ne apie tai kalbam? 300 maksimum žmonių realiai, nes aš perėjau prie jų puslapis prieš laidą, pasižiūrėjau. 6 ar 7 organizacijos, visur tie patys teigėjai. Tos pačios 5 pavardės, jie makalojasi iš vieno į kitą.
Tai nėra sąrašų apskritai organizacijos narių, neaišku, kiek ten žmonių yra, realiai galima spėti, kad tokių aktyvistų, va tokių už pinigus Sorošo, 100-200, maksimum 300 žmonių, ir mes dėl jų lovos eksperimentų turim keisti konstituciją. Mes turim keisti įstatymus taip, kaip jie nori. Ir jie dar sako, mum netinka. Aš tik primenu, kad tas pats Simonko yra šiaip atvykėlis. Žmogus atvažiavęs taikiai gyventi Lietuvą ir jisai paskandus sprendė, žinot, aš taip toj Ukrainai man nepatiko, reiškia, tai aš dabar jums parodysiu, kaip jūs turite gyventi ir aš jum pakeisiu įstatymus. Aš ne prieš, mes kviečiame visų tautybių žmonės, bet visi čia turi asimiliuotis, visi turi prisitaikyti prie esamų įstatymų. Galiu priminti, kad Australijos premjeras tiesiai šviesiai pasakė, jeigu kam nepatinka Australijos įstatymai, tokie kokie yra, nepatinka Australijos tradicijos, jūs galite susirinkti savo daiktus ir čioščišti. Analogiškai mes galim ir jiem patiem pasiūlyti. Jeigu jie sako, kad Danijoje geriau, tai, kaip sakoma, mes su džiugesiu palydėsim juos iki sienos. Galim net akordionistą pasamdyti, tokį nebrangesnį. Nes, nu, brangesnį jiem, kaip sakyti, nevertyje. Tai klausimas dabar, kodėl dėl 300 žmonių seksualinių užgaidų visa Lietuva turi keisti įstatymus? Kodėl turi greuti pamatus? Kodėl turi vaikam piršti lyčių keitimo mokslą, su narkotikų legalizavimu 20 eurų baudelė. Čia realiai vaikam peršama, kad tai nekenkia sveikatai. Suprantat? Tai yra konkretus dilerio tekstas. Dileris sako, imk, nekenkia. Jie tiesiog pasamdyti, nunuodyti tautą, nužudyti šeimą, ta prasme, paversti visus čia primityviais, bukais, bemoksliais vergais. Aš kito varianto nematau. Jie slepia po gražiom iškabom visą tai. Tai čia mes, čia laisvė. Kokia ten laisvė? Jie nori mums žodžio laisvę ribot. Dar galim kalbėti. Nors konstitucijai pasakyta, kad kiekvienas gali reikšti savo nuomonę. Visuomenės įstatyme parašyta, kad kiekvienas turi teisę kritikuoti valdžią be problemų. O dabar aš galiu duoti keletą pavyzdžių labai konkrečių. Mane iš dviračio už pirmą pasisakymą iš dviračio išmetė LRT. Už pirmą pasisakymą, iš karto, be perspėjimo, be nieko išmetė, nes aš pasakiau, kad, reiškia, ir tos mėlynos gėlytės, ir visa šitą ideologija brukama netinkama Lietuvai. Aš tik pasakiau tai, ką galvoja visi. Tai persekėjimas yra žmogaus už įsitikinimus, už nuomonės reiškimą. Analogiška situacija sportininkas. Vienas Raskevičiui parašė, sako, ko jūs čia dabar draskotis? Rokas Žilinskas, buvęs gėjus, oficialiai prisistatė, Seimo narys buvo ne vieną kodenciją, pasisakė prieš jūsų visą šitą marmalinę, kurią jūs dabar brukat. Jisai buvo gerbiamas žmogus, visi jį gerbė, jokios diskriminacijos nepastebėjo, netgi tas pats Simonko šaukė, kad jisai yra kažkoks neteisingas tipo. Tai jūs elgitės taip, kaip Rokas Žilinskas, visi mylės, jūs gerbs, jūs būsite visuomenės dalim, niekas jūsų ir apskritai niekas nepersikoja. Tai tą pačią sekundę buvo pradirbtas darbas, išnagrinėtas žmogaus profilis Facebook'e ir Seimo, atkreipkite dėmesį, Seimo sporto ir jaunimo reikalų komisijos narys staigiai paskambino į federaciją ir pasakė, kad nutrauks finansavimą dėl tokių pasisakymų. Dėl prieštaravimo Raskevičiaus nuomonį. Atimsim licenciją, prasidėjo grasinimai ir panašiai. Žmonės persikėjami ir bijo. Bet aš galiu pasakyti, nebijokim, jų yra mažai. Jų yra nykstamai mažai. Šiandien netgi įdėjo, buvęs radijos stoties Lietus Zdebskis, įdėjo, reiškia, Slušnys, toks yra psichologas, Tėvynės sąjunga Lietuvos konservatorių, aš kaip sakyčiau, Lietuvos komunistų partijos, reiškia, toks padalinukas. Jis įdėjo, kad Orlauskas pasakė sušaudyti metus po vieną. Netgi jau Valinsko žodžius man prikirgė. Mes dabar imsim Seimą ir po vieną šaudysim. Atvirą melą naudoja. Tai yra, suprantat, aš kadangi, kaip sakyt, turiu daugokį išsilavinimų, tai 28 žmonių sąmonės manipuliavimo yra būdai, tai čia vienas iš jų meluoti atvirai to, ko žmogus nepadaręs, nes nuo to sunkiausiai apsiginti. Ir jie tą daro. Tai yra melas.
tarp kitko, Slušnio, va, tas kalbėjimas, jisai nėra toksai nekenksmingas. Jisai visą laiką už pinigėlius gaunamus iš visokių fondulių keliauja Taip. Po mokyklas. Jisai mokina, jisai jau seniai mokina mūsų vaikus, kaip ten, seksualinis auklėjimas. Ir jisai visur važinėja ir mokina, kaip ką vadinti. Ir aš visai lygiai taip pat pasiperskaičiau. Jisai sako, rašo dabar, Slušnys tas pats. Sako, dabar kažkur tai Europoje vienoje šalyje eksperimentuoja 16 metų vaikai eis balsuoti. Ir mums taip reikia, kad čia niekas neaiškintų vaikams, kas gerai ir kas blogai. Tai yra, na, norima, kai tu negali įtikinti suaugusiųjų, atsakingų žmonių, tai tu eini pas vaikus ir ir pradedi jis manipuliuoti. Tai va šitas visas jau taip giliai nuėjo, jie nesitikė įtikinti tos antrosios Lietuvos. Jie nori tiesiog padirbėti su vaikais, kad tie vaikai jau kitaip elgtųsi ir kadangi jie tikrai nesusidoros. Nes, žinot, moksleivių parlamentai yra tam sukūrėmi, kad vaikai mokytųsi atsakingai spręsti, o ne nuspręsti, kad čipsai yra geriau negu sriuba. Nes kiekvienas parlamentas toks, jie visi nuspręs, kad čipsai yra smagiau. Bet kokios pasiekmės bus, tai vat lygiai taip pat ir šita valdžia. Na, ją reikia rašyti dėja į kabutes, tą valdžią, nes taip prastai valdomos valstybės dar Lietuvos dar nebuvo. Viskas griūva, apskritai viskas griūva, visos grandys griūva. Apie tai kalba visi, apie šeimos gynimo maršą kalbėjomės su bažnyčios atstovu, nuotoliniu būdu su kunigu Arnoldu Valkausku, egzorcistu, teologijos mokslų daktaru Ruklos įgulos kariuomenės kapelionu. Taip, aš palaikau kaip ir kiekvieną pilietinę iniciatyvą, kuri nukreipta į gerą tikslą. Iš tikrųjų, tikslas yra geras, kad išauginti šeimą, parodyti, kad mums šeima rūpi. Tai ta prasme tikrai, kiekviena pilietinė iniciatyva yra gera ir palaikau. O kad ten galėtų kilti kokių pavojų, teko girdėti dabar tokių iš tikrųjų perspėjimų, tai gali būti provokacijų iš įvairių, jeigu kurios tiesiog gal nesuinteresuotos iš žmonių pilietiškumų, arba gali pasinaudoti priešiškos jėgos valstybės skaldymui. Teko girdėti tikrai pačių tokių aiškių žmonių ir iš pašalies ten ir, sakysim, tai gali būti labai, tai žmonės turėtų saugotis, kad ant jokio kabliuko, kaip sakyti, liaudiškai pasakos, neužkipti ten jokių ten provokacijų, jokių ten kažkokių tai valstybės griovimo pamatų, valstybės pamatų griovimo ir panašiai, ir ten kažkokių revoliucijų darimo. Reikalas turėtų būti paprastas, mes tiesiog gegužės mėno, Marijos mėno pasakyti visai Lietuvai ir taip pat ir mūsų išrinktiems žmonėms, kad mes už šeimą, mes nepritariam kitokiam iniciatyvom, mes už tradicinę šeimą, už vyrą ir moterį. Tokios turėtų būti pilietinė iniciatyva, kuri labai galėtų paskatinti mūsų pačių tiesiog pilietinį aktyvumą, nes Lietuvoje tas aktyvumas mažas. Tai tokia mintis būtų. Aš tai labai patarčiau būti geranoriškiams iš tikrųjų, neįt kažkokio susipriešinimo keliu. Bet visą laiką turim duoti pozityvę žinią, reiškia, kad mes norim, tiesiog, ypač tikinti žmonės, tai tiesiog mes norim duoti meilės tokią žinią, gerumo žinią, buvimo kartu žinią. Tai ir tiesiog, nu, turi būti tikrai pozityvus toks akcentas, kad mes už tikrai už šviesę, už Lietuvos ateitį, už buvimą kartu ir į skaldymą mes nepasiduodam. O taip pat norim pareikšti savo vertybinį tokį buvimą, nes daug žmonių pasimetę neturi vertybinio buvimo. Tai tiesiog norim pasakyti, kad štai kviečiam prisijungti prie mūsų, pamatyti, kas yra kas, atrasti krasės vertybės gyvenimo prasme. Nu, tokį tiesiog atnešti tiesiog pozityvą. Ir tas pozityvas gali visai pasireikšti ir bendrystė, ir malda bendra, ir pasišnekėjimo. Žodžiu, kad išmoktume būti kartu ir būti su tokiu tiesiog teigiamu krūviu. Tai toks būtų palinkėjimas. Ir labai daug kantrybės, jeigu koks bus opinijos kitokios, opozicinės nuomonės, ar ten kokie provokavimai, visiškai tai nekreipdėmės, tiesiog primk viską galbūt su tokiu lengvumu, su šypsena, bet tikrai turim pasaulio pasakyti, kad mes turim savo gyvenimo matymą, jis yra gražus ir mes už jį nebijom pasakyti viešai, kad štai mūsų matymas yra šitoks, taip yra toks. Mes tikim to, kas parašyta pradžios knygoje, kad Dievas kūrė vyrą ir moterį. Tai nebijo tą pasakyti, kodėl reikia bijoti. Tačiau manyčiau, kad ta pilietinė iniciatyva būtų taip pat ir toks išsilaisvimas iš baimės. Tik dar kartą sakau, kad reiktų labai vengti bet kokio griovimo elementų, bet kokio provokacijų elementų.
antradienį pasirodė lyčiai neutralios partnerystės įstatymo projektas. Kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Mano pozicija tokia neigiama, kurti turėtų būti kuriami teisiniai santykiai tarp ten kartu sugyvenančių žmonių. Ten dabar, kaip jie nori, kad būtų šeima, žodis būtinai šeima, tai aš manau, to neturėtų būti, nes šeima įgauna kitą statusą, kitą svorį. Jie tada gali kažkokias prilyginamas šeimas tradiciniam šeimom, gali reikalauti kažkokių išmokų šeimams, plus ruošiama dirva švietimo, kad negali žodžio pasakyti, kaip būtų galima manipuliuojama vaikais ir jie atiminėjami. Ir jeigu statusą turi šeima, tai kodėl jie tada reikš pretenzijas, kodėl jie negali įsivaikinti šeimų, nes jie irgi yra šeima. Ir taip iškreipiama visą pasaulio suvokimas, apskritai tą savoką, kas šeima, nes šeima, kaip ir minėjau, yra Dievo sukurta taip vyro ir moters, taip ir turėtų būti. Ir mes kartu bendradarbiaujame tam kūrime pasaulio, kūrime, auginame vaikus. Gal šiek tiek paprasčiau pasakyčiau. Nu, žinot, dėl ko žmonėms nepatinka, pavyzdžiui, gėjų paradai. Mes pakankamai santūrų žmonės, mes nemėgstame, kada viešai demonstruojamas savo seksualumas. Ar moteris su vyrais, ar vyrai su vyrais. Yra neskanu, nemandagu ir, nu, taip, nu, fe. Tai vat dėl tų dalykų mes čia niekas nenusiteikęs, ar tu ten būk gėjus, ar kaip nors, ar tu mylėk savo, tik tai neskriaus, šuns, ir ką tu nori daryk. Valstybės interesas yra šeima, kuri gimdo vaikus, nes tai yra ateitis. Tai yra nacionalinis interesas. Ir jeigu mes į konstituciją įsirašom visus, kurie myli bet ką, kaip šeimą, tai mes pradedam, tai išplaunam ribas. Kur yra mūsų interesai, kur yra kažkieno, tai šunų interesai, kačių interesai, viskas išplaukia. Valstybės interesas yra šeima. Gimdanti vaikus. Ir mes, kai mano parama maršui, aš nesu organizatorė, bet aš tikrai labai džiaugiuosi, kad tai, ką daro ponas Arlauskas, čia yra, nu, jeigu žmonės pakils, o jeigu jie nepakils, tai jie patys tegul kaltina save vėliau. Tai aš manau, kad šito maršo tikslas yra apginti šeimą auginančią vaikus. Ir valstybės pinigai turi eiti jai. Tegul žmonės kaip nori, kuris nenori, negimdo, dar kažkaip blogai, kai negimdo jaunimas. Bet viskas toks. Valstybės interesas yra apginti čia. Ir čia turi eiti ir pinigai, čia turi būti ir visa kita. O kitos formos, tai yra, na, tikrai ne valstybės reguliavimo reikalai. Mano supratimas yra toksai. Aš tik pridursiu tai, kad statistika iš tikrųjų labai nepalanki vienalytėms santokom, kaip jie bando santoką tai pavadinti, vienalytėms santykiam, taip sakyčiau. Todėl, kad vienalytė žmonės, ypač gėjai, per savo gyvenimą vidutiniškai turi 500 partnerių. Kai kurie rekordininkai turi virš 1000 partnerių. Tai nėra šeima, tai tiesiog yra, sakysim, malonumo ieškojimas. Vienareikšmiškai ir niekas jiems netrukdo to daryti. Aš laidoju tai pačioj paklausiau, ar sakau, nes Simonko vis aiškina, kad jam čia diskriminuoja jos, engia jos. Aš paklausiau labai tiesiai išviesiai, sakau, ar buvo toks atvejis ir kas toksai tas žmogus, kuris įėjo į jūsų butą, jūsų malonumų metu ir nutraukė jums procesą, sutrukdė ir jūs šitaip apdiskriminavo. Čia ne apie tai kalba, apie ką kalba. Jūs darykit navie, ką norit. Esmė vizitė paradai, tai yra provokacija, tai yra tiesiog įžūlus veikimas. Mes tokie, mes ateisim, mes sutrypsim, mes sunaikinsim. Jiems nereikia šeimos, jiems reikia, vat, kaip gerai pasakė kolega, jiems reikia mūsų vaikų. Priminsiu, kad prieš metus ar du buvo priimtas tas liūdnai pagrasėjęs, reiškia, kur reikėtų panaikinti šakalienės įstatymas apie vaikų atėmimą ir išvežimą nežinoma kryptim, neinformuojant net tarnybų, kur išvežtas vaikas.
Tai vienareikšmiškai dabar jau matosi, kad jeigu kažkas kažką, kažkokį dviejų podukų darinį pavadins šeima, tai tas vaikas gali būti ten nuvištas, niekam nežinant, ir kaip jam išplaus smegenis ir kaip jį paveiks va tokie žmonės, kurie gyvena kartu. Čia manau, kad niekas nenorėtų to plovimo. Ir vienareikšmiškai suprantame, kokia psichologinė trauma bus tam jaunam organizmui ir kam jisai bus naudojamas. Jeigu jie keičia šitiek partnerių per metus, tai jiems reikia pastoviai naujų partnerių. Ir mūsų normalių šeimų vaikai taps jų seksualiniais žaisliukais. Jūs pati dalyvavote taip pat Seimo rinkimuose ir Laisvės partijos fenomenas juk ir buvo tame, jog jie iššoko į Seimo traukinį su būtent tais teiginiais, siekdama formuoti jaunimo požiūrį į netradicinę šeimą, į netradicinį požiūrį į narkotinės medžiagas ir taip toliau. Tai tas, taip jie iššoko, jie metė didelius pinigus. Ir dabar jau aiškėjo daug maž, kai Vilnius dabar apstatytas narkotikų reklama, tiesiogiai, kiekvienoj stotelėje stovi teta ir sako, mane nuteisė už dozę. Ir, taip. Ir, taip. Taip. Jo, ir dar parašytas tinklalapis, kur jeigu kreipis? Tu, kur, ne, ten tu kreipiesi, jo tokį tinklalapį gink dievę negalima skelbti, bet jis visur Vilniuje iškabintas. Tai ten nueini ir ten tave mokina naudoti narkotikus. Šitas veikia taip, šitas tau padės, ten viskas aprašyta ir šito aprašyta kaip veikia, kaip gerai veikia šitos narkotinės medžiagos. Ir šito tinklalapio steigėja sėdi Seime, pasikeitusi pavardę ir nežinomas asmuo, tokia Morgana kažkokia. Danielė. Tai. Danielė. Čia yra išgalvotas asmuo ir vardas ir pavardė išgalvota. Jinai pasimokė pas Sorošą, va šito narkotikų įvedimo pasimokė ir turi sertifikatą šitam. Aš jeigu man šitą būtų papasakojęs Orlauskas prieš metus, aš sakyčiau beprotis. Bet tai yra faktai, dabar čia gyvenimo realybė. Tokie faktai yra. Aš sakau, aš labai esu tolerantiškas žmogus. Man jūs kaip nori ten gyvenkite. Man tikrai nestovėsiu su kuolu prieš jaunuolį ir merginą gyvenantį kartu. Tikrai. Nes nesakysiu, ženykitės greitai. Jeigu būsiu mama, tai patarsiu, kad geriau yra santoka. Bet mes gyvenam šitoje realybėje ir tą primestinį dalyką reikia ateiti ir pasakyti, kad bus kitaip. Atsipeikėkit vaikučiai. Nes čia yra paprasta pasakyti, kad šitas visas ateina, na, iš ten vienas kitas iš kažkokio Sorošo fondo. Ne, čia yra sena, labai teisingai pastebėta, 17 metai, bolševizmas. Į šitą dalyką buvo metami šimtmetį, buvo metami pinigai. Tarybų sąjunga visa savo komunistinės kuopelės visuose Europos universitetuose finansavo ir šitą, ir ateina šitas su labai galingai jėga, nes idėja yra paprasta šito viso. O dabar mes visą, kas jums nenormalu, pavadinsime nenormaliu. Apversim jūsų pasaulėlį aukštinkojom, bet čia yra tik tai dar vienas būdas paimti valdžią. Paimti valdžią ir kontroliuoti resursus. Čia kitko nėra. Dar norėčiau pakalbėti apie tą kuriamą partnerystės institutą, kurio Lietuvoje iki šios dienos nebuvo. Kokia yra jūsų nuomonė? Tai jeigu nebuvo, manau, jo ir nereikia. Gerai ir taip apsiejom gyvendami. O dėl to partnerystės, dėl tų mažumų, dėl to genderizmo ideologijos, tik norėčiau pasakyti, kad ginamos mažumų teisės, ginama nuodėmė, nebijokim to žodžio, bet nežiūrima į užsimezgusią gyvybę, nes jau vaikas yra nuo pradėjimo. Užsimezgusią gyvybę turi ir sielą, ir jau medicina gali pasakyti, mokslas, kad jau kokiam ligomis gims ir užgimęs turės. Ir ta genderizmo ideologija, kaip tik vat, būtent šalininkė to abortų kontracepcijos šalininkė yra, tai apie kokią dar, tai jeigu kalbi apie vieną, o darai kitaip, tai ir šitą apie partnerystę kažkaip aš galiu pacituoti garsaus teisininko, ten Ramūno Aušroto, jo mintis, jis tą temą kalba, tai galiu, ką jis sako, sprendimas turi teisinius santykius, atsirandančius civilinės sutarties pagrindu ir sukuriančius ne šeimos, o priverstinius teisinius santykius. Kalbant apie vienos lyties asmenų bendro gyvenimo teisinę formą,
turėtume kalbėti ne apie partnerystę, bet apie bendro gyvenimo kohabitacijos institutą. Lietuvos teisės specifika, kurią atsispindi ir teismų praktika, leidžia jai reguliuoti, taikyti partnerystės teisinį institutą, reguliuojančias teisės normas, esančias Civilinio kodekso šeštoje knygoje sutarčių teisė. Nes tiek kohabitacijos, tiek partnerystės teisiniai santykiai sukuria teisinės prievolės, bet nesukuria šeimos teisinių santykių. Tai va, citata iš Ramūno Aušo. Rūta, jūsų nuomonė apie partnerystės instituto idėją? Aš manau, kad valstybei yra nesvarbu šitie santykiai. Valstybei svarbu yra šeima, valstybei yra svarbu vaikai, o vaikui yra svarbu tėtis ir mama. Tik tai tėvas ir motina, bet pilna vertė šeima yra tokia. O partnerystė, mano supratimu, aš tikriausiai senamatiškai pasakysiu, bet partnerystė yra mėginimas mažiau įsipareigoti tam vaikui, tam šeimai. Nes šeima yra pareiga, visų pirma. Čia gali galvoti, kad čia tau patogu, taip mes, bet visų pirma, tai yra pareigos. Ir apie jas, ir valstybei svarbu, kad žmonės įsipareigotų, ir svarbu, kad jie kartu užaugintų vaikus, kurie galėtų toliau gimdyti vaikus ir ta valstybė turės ateitį. Man ta partnerystės institutas, man irgi atrodo, jisai nėra toksai, na, blogas, kaip pavyzdžiui, mes pripažintumėm vienalytę santokas ir pavadintumėm šeimą ten Simonko su jo eiliniu draugu. Tai būtų blogiau, nes tada vaikai pradėtų keliauti ir vaikai būtų traumuojami labai smarkiai. Bet mano supratimu, valstybė iš viso neturėtų šiuo metu yra svarbesnių dalykų, ypač mūsų valstybė, kur yra didelė turtinė nelygybė, didelė socialinė atskirtis, mes turim tikrai antrą Lietuvą, mes turim žmonės, vaikus, kurie gimsta iš karto į skurdą dėl to, kad jie gimsta ne Vilniuje, ne Kaune, ne Šiauliuose, mes turim apie ką pagalvoti ir apie ką valdžia turi galvoti ir spręsti. O partnerystės ten visa kita, pakalbėsim, kai mes šitos dalykus susitvarkysim. Iš tikrųjų, pritarčiau, tai būtent valstybei dabar turėtų būti svarbiausia vaikai. Demografinę problemą turim žiaurę, ta prasme gimstamumas mažesnis negu mirštamumas, emigracija, kosminė, mes vaikų gimstančių neturim. Partnerystės šitas įstatymas, kuris dabar ne vietoj, ne laikų, nereikalingas ir jisai šiaip civiliniam kodekse galima keletą pataisų ir jie turės visas teisės gyventi savo kartu ir niekas jiems netrukdys. Bet jie nori kito, jie nori teisės atimti mūsų vaikus ir po to su tais vaikais elgtis kaip su šuniuku, kaip su žaislu. Jie panaudos, jie paskui sakys, netinka, išmetė. Bet jie vaikų, atsiprašau už tokį gal per grubų žodį, gamybą neužsiminės. Vaikus augina vyras ir moteris. Tai yra šeima, tai yra valstybės pagrindas ir valstybei būtent svarbiausias klausimas yra dabar didinti gimstamumą, jeigu norim išlikti. Jeigu mes norim išlikti, kad Lietuva apskritai, kad valstybė išliktų, kad lietuvių išliktų, kad kalba išliktų. Tai didinti gimstamumą, nesvarstyti dabar krizės metu. Įmonės bankrutuoja, sporto klubai bankrutuoja, reiškia, kai kas pasidarė pelnus, o jie sako, o žiūrėk, o kaip dabar man pasiversti, dabar ant šono kairio ar ant dešinio, būtų geriau. Seime, infantilių, idiotų, kitaip negaliu pavadinti, gauja, užsiminėja ir toliau valstybės griuvimu ir varimu į bankrotą. Skolinasi pinigus, išleidžia popieriniam projektėliam. Galvosiu apie Cvirkos skverą. 45 000. Toliau priminsiu 110 000 Neringos medžių skerspjūvio analizė politinių aspektų. Skerspjūvio medžio analizė 110 000. Tie pinigai skolinami, iššvaistomi, neinvestuojami ten, kur reikia, kad atstatyti gamybą, atstatyti pramonę, atstatyti, ta prasme, verslus. Jie išleidžiami, išpučiami vėjai, skola didėja, nu, pagal formulę, kaip ir valstybės išlaidos padidėjo. Galima sakyti, kad BVP padidėjo. Bet realiai žmonėsgi supranta, kad tai yra nesąmonė. Eksporto importo santykis, kad katastrofiškai ne mūsų naudai. Iš Kinijos plūsta prekės, mes visi fabrikai stovi, viskas stovi. Tai jie apsimetę durnium, greuna ne tik ekonomiką, jie nori sugriauti dar ir šeimą, kuri realiai ir neturi pajamų, tipo jūs dabar nusilpot, mes jūs suėsim. Ir padaryti, kaip sakyt, per kelis metus realiai išlyginti čia lygią vietą švarę,
Kur dar galbūt užrašas Lietuva, jeigu labai iš toli žiūrėsim. Bet ir na, po to tikėsimės, užrašai iš tikrųjų. Lietuva buvo, yra ir bus. Nepamirškime gegužės 15 dieną ateiti ir apginti mūsų tradicinę šeimą. Šiandienę laidą baigiame, susitiksime su jumis žiūrovai lygiai už vienos savaitės. Iki.